Šie renginiai yra tapę jau Airijos lietuvių tradicija. Tai jau vykstantis ketvirtas labdaros vakaras, kur kelių merginų, iniciatyvių merginų grupė, pasivadinusios Airijos lietuviams rūpi, pradėjo įvairias labdaros akcijas. Pradžioj nuo tokių nedidelių renginių ir nuo tokių tiesioginių pinigų rinkimo vaikams. Po to perėjo prie stambesnių ir štai va šitas labdaros vakaras tapo kaip ir tokiu kasmetiniu renginiu, kur būtent surenkama vis daugiau lietuvių. Pradžioj prasidėjo tas nuo daugmaž 100 žmonių dalyvavusių tame renginyje. Dabar jau turime praktiškai 300. Ir tos surenkamos sumos pinigų kiekvienais metais vis didėjo. Mes labai tikimės, kad ši tradicija išliks, kad tai taps gražiu tokiu kasmetiniu renginiu pagerbti būtent šitą organizaciją, tą tokią labdarinę veiklą, kai žmonės susirenka ir žino, kad jų paukoti pinigai eina geriems darbams, išvažiuoja į Lietuvą, kur padeda vaikams, kuriems būtent to labai reikia. Mano palinkėjimas vaikams būtų vis tik tai džiaugtis jų vaikystė. Nepamiršti, kad tai yra tas laikas, kuris yra pats linksmiausias. Ir kai jūs suaugsite, jūs visą laiką jį prisiminsite kaip patį gražiausią laikotarpį. To aš jums ir linkiu. Linkiu kuo daugiau gerų emocijų, daug šypsenų ir niekada niekam nepasiduoti. Linkim tikėti stebuklais, mylėti savim ir nepamiršk, kad svarbiausi ir gražiausi dalykai matomi širdimi. Vaikučiai, jūs esate mūsų šypsenos ir mūsų gyvenimo gėlis. Plasnokit kaip tie žydrieji drugeliai ir švieskit kaip vaivorykštė, jūs mūsų stiprybė ir mūsų džiaugsmas. Vaikai, jūs esate mūsų stebuklai ir mes tikime, kad jūs greitai pasveiksite. Sveikite, vaikučiai. Sakoma, kad tikėjimas yra svarbiausias dalykas sunkiame kelyje. Tad palinkėsim vilties ir tikėjimo. Tikėjimo, kad rytojus bus visokeriopai geresnis negu šiandieną.